Na ir kągi pasakys opozicija. Labas vakaras, gerbimiai, labas vakaras mano svečiams, Saulius Skvernelis, Linas Kukuraitis. Vienas buvęs premjeras, kitas buvęs pagrindinės, dabar tikriausiai labiausiai kenčiančios ryties socialinės apsaugos ir darbo ministras. Taigi mes turim ką šnekėti apie tai, ko nešneka mūsų valdžia. Ir kviečiu jūs visus kelti nykščius į viršų, komentuoti, rašyti, sakyti savo nuomonę, padėti šitam eteriui patekti kuo pas daugiau žmonių. Pradėsim nuo jūsų, gerbiamas Skvernelį. Na, žiūrėkit, jūsų kolegė, pradėkim nuo tokios šiek tiek taip. Iš šalies. Jūsų kolegė vėl naktimis, aš turiu menį premjerę, vėl naktimis Širinskienė žinutės rašinė. Nu, toksai susidaro įspūdis, kad čia darbelis toksai, tikrai nedulkėtas, toksai paprastas ir tu turi laiko aiškinti opozicijai, kaip jinai turėtų kritikuoti opoziciją. Ir nurodė tos net pavardės. Kaip jums atrodo tas adekvatumo mūsų valdžios reikalas? Ar jisai dabar artėjant, pavyzdžiui, tokiems įvykiams, nes jisai kelios dienos iki NATO susirinkimo, jisai didėja ar nedidėja? Nu, žiūrėkit, tai parodo apie tą dulkiną ar nedulkiną darbą, iš esmės, kad ir paskutinė Seimo sesija. Jūs pažiūrėkite, kokie nors esminiai sprendimai buvo priimti. Nebuvo, dėl to, kad vyriausybė tiesiog neteikė įstatymų projektų. Darbotvarkės dažnai pasibaigdavo 15 valandą, 14 valandą, nebūdavo tiesiog ką Seime ir veikti. Tai kada tu tiek to laiko turi, tai jų išpildyti kažkaip vis tiek turi. Tai man tai keistas toksai, na apskritai keistas yra ministro pirmininko, ar šiuo atveju ministrės pirmininkės reakcija į atskirus Seimo narius, rašant pačiai Facebook'o postus skirtus kritikuoti opoziciją, kad kritikuoja juos. Nu, opozicijos toks darbas yra, nieko nepadarysi. Tai šita vyriausybė pasižymė apskritai tokiais dalyvavimu socialiniuose tinkluose. Premjeriai galbūt daugiau skiria personaliai, gal jai labai patinka Agnė Širinskienė. Yra ir krašto apsaugos ministras, kuris ir pats rašo, ar dažnai verčia iš kitų šaltinių, paskui trina ir sako, aš apie personalės rašau, ten pusę valandos palaikau, ar maksimum valandą, paskui ištrinu viską. Tai kada tų darbų, iš tikrųjų, nėra tiek matyti daug, tai tu laisvalaikį užpildai to, ką labiausiai moki, ką ir demonstrauja, būdami pozicijoje, taigi buvo socialinių tinklų ir Facebook'o liūtai. O jeigu realiai, iš tikrųjų, kaip aš jau nekartą minėjau, ta pozicija yra labai sunki, labai sudėtinga, alinanti ir varginanti visom prasmėm, tai tu, jeigu turi laisvą minutę, tai tu jas skiri, iš tikrųjų, kažkam, tai pomėgiui, hobiui, bet ne dalyvaujant laisvalaikiu vėlgi diskusijose, beprasmėse, Facebook'e su politiniu oponentu. Tai bet ir svoris, kai lyginant, sakykime, Agnė Širinskienės, Ingridos Šimonytės, Agnė Širinskienės Seimo narė. O premjerėje skiria nuolatos ypatingą dėmesį. Nežinau, kokių gal simpatijas didelės jaučia. Žiūrėkit, dabar žmonės irgi dabar tose socialiniuose tinkluose taip kolekcionuoja tą absurdus pasirengimo NATO susitikimui. Tai yra, ne kalbama ne apie Švediją, ne apie Turkiją, ne apie Vengriją, bet kalbama, kaip pasitraukti kortežui gražiai, kaip neleisti muzikos mašinoj, kaip neve šiukšlių, vienu žodžiu, kaip ten nupirkti jau, bet išnuomuoti, šarvuoti automobiliai ir panašus dalykai. Vat, žvelgdamas iš šalies dabar, ar galima buvo kažkaip tai oriau ir labiau pagarbiau savo piliečiams pasirengti šitam renginiu? Aš suprantu saugumo visus reikalus ir taip toliau, čia didelis iššūkis. Bet šiek tiek gerbiant labiau bendrapiliečius. Na, pirmiausia, tai šiandien turbūt patvirtino Respublikos prezidentas apie sąmatą šito renginio. Jis labai aiškiai pasakė, kad tai, kad bus renginys Vilniuje aukščiausio lygio viršūnių susitikimas, buvo žinoma 2021 metais, sakė, tik kažkas tai galbūt netikėjo. Tai jeigu tie darbai būtų pradėti daryti laiku, nelaukiant paskutinės minutės, tada neskelbiamos derybos įvairios išpūstos sąmatos, natūraliai jos yra išpūstos, kadangi paskutinė minutė tu negausi, nei tiek automobilių, nei kitokios įrangos. Tai faktas, kad sąmata yra milžiniškai išpūsta, švelniai tariant, ar jinai sąžininkai išpūsta ar ne, tai čia turėtų atsakyti tarnybos, kurios iš tikrųjų iš šitos valdžios darbelius nieko jokio dėmesio nekreipia. Dabar dėl tų požiūrio į pilietį, na, šitoje vietoje aš matau tokius du dalykus. Ir pirmiausia, tikrai pasigendu turinio, bet
ta informacija, kurią mes gauname eiliniai Seimo nariai, tikrai yra ribota, galbūt mūsų viršūnės turi daugiau, bet taip, turinio iš esmės nėra. Kas buvo padaryta dėl to, kad Švedija šiandien būtų, tiksliau šiom dienom būtų priimta, kiek mes matėme užsienio reikalų ministro vizitų ar prezidento vizitų į Turkiją, galbūt į tą pačią Vengriją, dvišalių susitikimų, skambučių įvairiausių formatų, parlamentinių, kažkokių tai tarp parlamentinių renginių. Na, buvo reikėjo daryti viską, kad iš tikrųjų bent jau Vilniaus samitas pasižymėtų tuo, kad Švedija buvo priimta. Antras lūkestis, kuris taip pat buvo sukeltas čia mums visiems ir ne tik tai Lietuvoje, kad Ukraina tikrai bus pakviesta stoti į NATO. Aš tikrai nežinau detalių, bet pagal tuos signalus, kurie sklinda tiek iš mūsų spaudos, tiek ir ne mūsų, ne Lietuvos, matosi, kad greičiausiai gali to ir nebūti. Vėlgi, kas buvo padaryta? Ar tai nebus taip, kad Vilniaus viršūnių susitikimas bus įvardinus kaip didžiausia geopolitinė klaida, nepakvietus Ukrainą į NATO? Ar tai buvo padaryta kažkokie tai žingsniai, mes irgi, na, kol kas nieko nematom, ar, sakykim, ką padarė krašto apsaugos ministras, ką padarė mūsų prezidentas, arba ta pati vyriausybė, galbūt ir labai daug padarė, gal jie po to atsakys. Mes suprantame, kokia yra situacija, visi norime, kad tas pakvietimas kažkokia tai forma, žinia turi būti pasišta ukrainiečiams, kad jie yra iš esmės de facto NATO nariai, de jure dar ne, gal procedūriškai kažkaip tai, bet tas turi būti padaryta. Jo labiau, kad pavyzdžiai yra, Suomija pateko be jokių papildomų sąlygų, pasirinkimo laikotarpį ir visą kitą. Dabar, aišku, karas yra kliūtis, bet ta žinia turi pasiųsta. Jeigu jos nebus, nusivylimas fronte bus milžiniškas. Ir taip matom, kad tas kontrapuolimas galbūt, vėlgi, jis vyksta turbūt realiai pagal tas realias sąlygas, kurios susiklostė yra, nors mūsų čia tokie ekspertai, kurie niekas turbūt nekariavę, neuostę parako, dėlioja čia tokias žinias mums, kad čia, žinote, Ukrainai pradės kontrapuolimą ir per mėnesį čia viskas bus išlaisvinta, tai yra visiškas nesusipratimas, bet ir taip ten jiems pakankamai sudėtinga, tai nepakvietus, negavus pakvietimo, aš manau, kad tas moralinis nusivylimas bus labai didžiulis ir, aišku, matysim ir pagal prezidento Zelenskio elgsena, ar jisai bus Vilniuje, ar ne, dėl dviejų priežasčių. Pirma, tai yra tai labai svarbu, kad ta žinia būtų aiškiai ukrainiečiam dėl NATO narystės. Ir antra, jeigu mūsų valdžia labai mini, kad čia mūsų yra didžiausias bičiulis, bet bičiulis niekarto Vilniuje nebuvo, tai pasirodymas Vilniuje taip pat būtų tam tikras ženklas, kad, na, jisai tikrai Lietuvos pastangas vertina labai daug, bet tų pastangų ar pakaks ar ne, tai matysime, tai bus prezidentė vertinimų savo. Taip pat jis sakė, ir kaip ten be būtų keista, aš linkęs būčiau pritarti su tokiu nerimu ir dalim pesimizmo. Dabar dėl mūsų piliečių, iš tiesų praskime, renginys, kokio Lietuvoje nebuvo. Ir taip, matom, kad gatvės tiesiamos, šaly gatvės, stulpai dažomi, ženklai keičiami. Na, pliusas tas, kad po trijų dienų viršūnių susitikimo visą tai liks Vilniečiams ir Lietuvos gyventojams. Tai jau yra pliusas. Visa kita, kaip kokia žinia skleidžiama, tą reikia iš tikrųjų skleisti. Kaip reikia elgtis pamačius kortežą, kaip reikia, sakykime, patikrų postus praeiti, nes ta kasdienybė, su kuria susidurs nemaža dalis miestiečių. Bet aišku, turinio apie patį viršūnių susitikimą, tai nėra nei gatvės, nei šaligatviai, nei nupjauta žolė, nudažyta žolė, nei limuzinai išarvuoti, nei, sakykime, kažkokie tai apribojimai. Turinys yra, kasgi bus pasiūlyta, kokie bus galutiniai sprendimai šito viršūnių susitikimo metu. Ar jis bus istorinis, neįlinis, ar bus tiesai formalus, patvirtinti galbūt bus kažkokie labai svarbus planai, bet jisai nebus mūžio, sakykime, taškas, kalbant apie ateitį, kalbant apie organizacijos šitos ateitį. Gal jūs pamenat, buvo dar vienas toksai, šiek tiek man pasirodė dežavutas Grybauskaitės kalbėjimas, nes jinai turėjo vieną tokį, na, tokią nesėkmę su Ukrainos stojimo į Europos Sąjungą. Ir tai irgi įvyko Vilniuje, kada liktai turėjo ir viskas sugriuvo. Tas čia gali pasikartoti tokia, na, tokio masto nesėkmė? Iš esmės, prezidentė, matyt, tikrai turėjo omenyje ir tuos įvykius, kada praktiškai per naktį, galbūt per porą naktų pasikeitė Ukrainos tuometinės valdžios pozicija, suprantame, dėl ko jinai pasikeitė, kas darė tą spaudimą, ir tai buvo tikrai didžiulis nusivylimas, neslėpkime visiems. Nors buvo daromas milžiniškas darbas ir tos pačios prezidentės didžiulis pastangos buvo įdėtos,
Bet, na, įvyko taip, kaip įvyko, nes šiuo atveju buvo milžiniškas spaudimas iš Rusijos padarytas Ukrainos prorusiškai tuo metu valdžiai. Ir tas sprendimas buvo toks, ir tai buvo didžiulis nusivylimas. Daug kas dabar tą ir pamiršo, bet tikrai nesinorėtų, kad NATO viršūnių susitikimas Vilniuje būtų taip pat nusivylimo susitikimas. O rizika yra, galbūt sakau, duok dieve, kad mes visi klystame, mes tikrai turime tos informacijos tiek, kiek galim turėti, ribotos, bet va, tikiuosi, kad mūsų tiek vyriausybės, tiek prezidentūros viršūnės turi pakankamai daug informacijos ir tokie pasakymai, kad labai nemažai kažką tai gaus Ukraina, na jis tiesiog irgi tai šiek tiek baugina. Labai nemažai, kas tai yra. O nuo mūsų čia kas nors priklauso, nes Gabrielius Landsbergis iš tikrųjų, tik, aš girdėjau ir buvo pranešta tik apie vieną jo skambutį Turkijos kolegai. Nei su Švedija liktai nebendrauta, nei mėgintas išlyginti tas visas diplomatinių kažkokių tų pastangų. Gal mes iš tikrųjų nieko nežinom? Na, iš tikrųjų, kalbant apie Švediją, tai nuo mūsų nemažai priklauso. Tas diplomatinis darbas, kuris galėjo būti padirbėtas ir ieškant sąjungininkų taip pat dar paramos tarptų valstybių, kur, sakykime, Turkija galbūt turi na, kitokį desnį požiūrį. Aišku, čia prašyti skandinavų, kad tave paremtų dialogę su Turkija, tai būtų turbūt naivu, kaip ir kalbėti apie tą pačią Vengriją. Bet šitos pastangos tikrai mums buvo pakeliamos ir buvo galima suburti sąjungininkus, jo labiau, kad mūsų valdžia dabar giriasi, kad čia užsienio reikalų ministras tokio, kurio niekada nebuvo, su juo kalbasi visos tarptautinės informacinės agentūros ima interviu ir panašiai. Amerikai mes esame irgi ten pagrindinis sąjungininkas ir draugas, kur galime ten viską sutarti ir diktuoti. Tai, na, čia tai tikrai buvo mūsų pastangom. Dėl Ukrainos, tai faktas, kad tai yra na, ne Lietuvos našta, bet lyderystė ir konkretūs darbai, kas buvo padaryta, jie turės būti atskleisti, jeigu įvyktų, sakykime, nesėkmė. Jeigu būtų kažkokia, tai sakau, tarpinis svarbus signalas, kuris tenkintų ukrainiečius, tai mes tada galėtum pasakyti, jeigu tai būtų irgi atskleista, kad na, mūsų valdžia šiuo metu padarė daugiau, negu galėjo padaryti. Tai reikia laukti rezultatų, aišku, bet kol kas bent jau mūsų na, žmonėms, matyti daugumai žmonių, net ir politikų nemažai, tuo turinio pastangų, kad būtų sprendimai priimti, tikrai matėsi labai mažai arba nesimatė visai. Stokojama. Dabar buvęs kolega jūsų ponas Sinkevičius staiga iššovė tokią nu, bombelę dėl Europos komisijos kritikos ir čia yra nutaikyta tokiems sprendimams, kuriuos, man atrodo, opozicija kritikavo ir stipriai dėl konstitucinio teismo teisėjo paskirimo tiesiai iš Seimo, kada Šedbaras tiesiog susidėjo daiktus ir nebaigęs kadencijos Seime persikrausti į konstitucinį teismą spręsti dėl ką tik jo paties paruoštų įstatymų atitikimo konstitucijai. Ir dar vieši pirkimai. Lygiai tas pats buvo pasakyta, kad ten yra korupciniai. Ir va šitie momentai. Kaip tai atsilieps na, mūsų finansinį, kaip tokie dalykai atsilieps Lietuvos va, visiems žmonėms gerbuviui, pinigams, kurie ateina iš Europos komisijos? Na, iš tiesi, kad jie mūsų atsilieps, tai faktas, jau atsiliepia. Nes atstatymo fondo Lietuva vienintelė valstybė negali panaudoti tą vadinamą RRF-o. Dėl to, kad buvo pažadai nepadaryti, na, dabar mokesčių reforma, kai va šilyva tokia pateikta, užtenka tik tai pateikimo, galbūt ir gaus. Bet dėl viešų pirkimų, tai aišku, agentūros visos ir Europos komisijos stebės ypatingai ir bus sudėtinga, nes jeigu tu įtari, kad gali būti neskaidrus jie, tai tas požiūris ir kontrolės mechanizmai visiškai kitokie būna. O dėl pirmo Pirmas dalykas yra Šedbaras. Taip, dėl Šedbaro, tai na, aš manau, kad ar opozicija, ar kažkas iš teisininkų bendruomenės tikrai gali drąsiai kreiptis į Venecijos komisiją ir pasakyti, na, tokį negirdėtą dalyką parašyti, ar tai yra normalu, ar tai nėra pažeisti teisės viršenybės principai, kada politikas tik priiminės pasprendimus, patenka į aukščiausią instituciją, konstitucinį teismą, kuris vertina atitikti jo pačio priimtiems įstatymams konstituciją. Ir kaip matome, tie sprendimai, kurie betarpiškai buvo susiję su juo, kaip komiteto netgi pirmininko, jisai nenusišalino, bent jau mes tokios informacijos neturime. Tai reiškia, kad iš esmės deja konstitucinis teismas tampa na, politizuotų ir su politikų įtaka. Ir šiandien tie kreipimais tas buldozeris, kuris eina dėl Stambulo konvencijos,
Tai, na, irgi kas gali paneigti galimybę, kad taip pat tas teisėjas gali padaryti įtaką ir kolegoms. Tai jau tada tas paskyrimas atrodė nenormalus ir buvo pasakoma anksčiau ekspertų, kabutėse, konstitucinės teisės, kad negali politikas būti iškart paskirtas, bet po to jie perkeitė plokštelę, kad konservatorius gali būti paskirtas. Bet matosi, tais atšalimo laikotarpiais Misiūnas, Karoblis ir Linkevičius negali, bet SPT vado pavaduotojas, viceministras iš Teisingumo, iš Laisvės partijos atstovas Elonas Jablonskas gali tapti SPT vadovo pavaduotoju. Tai čia tas dvigubų standartų kaip tų veidrodžių karalystė, tai mane tiesiog pykina. Ir tas vyksta nuo pačios aukščiausios mūsų institucijos, dėja. Nuo prezidentūros. Dėja, bet taip. Jūs paminėjot Stambulo konvenciją. Čia buvo vienas iš tokių keisčiausių pastarosios va šitos sesijos dalykų. Jūs galite man paaiškinti, ponia Kukuraitė, jūs ten visi sugebėjot ištraukti tas korteles. Kaip ten buvo visų pirma su tuo balsavimu? Jūs nebalsavot už tą pasiūlytą Čmilytės reikalą. Jo, čia kadangi projektas yra tik patikimo fazėje, tai tas traukimas, netraukimas, jis neturi tokios reikšmės, kaip kad būtų priėmimo fazė. Priėmimo fazėje yra reikalingas 71 balsas dalyvavusių, tai šiuo atveju kiek jau tų kortelių ten įdėta, tiek jos ir lemia. Ir bet kuriuo atveju balsai liktai buvo suskaičiuoti ir jie buvo naudai, kad kreiptis vis dėlto į konstitucinį teismą. Nu ir jisai paskutinė sesijos dieną, pratestos sesijos dieną, ištraukiamas kaip iš kepurės klausimas apie ar tam tikros nuostatos iš Stambulo konvencijos, kurios iš esmės yra visiškai net ne apie smurtą ar nesmurtą prieš moteris, ne apie priemonės, kaip geriau padėti tiek prevenciškai, tiek nukentėjusioms nuo smurto, bet visiškai kultūriniai klausimai. Tai yra, ar ten tas vat, lyties socialinis aspektas, jisai prieštarauja Lietuvos konstitucija ir neprieštarauja. Ir kiti klausimai, ten iš esmės trys straipsniai situojami, kurie visi yra visiškai kultūrinė dalis. Ir Stambulo konvencijoje yra praktiškai yra tos va, dvi dalis. Tai yra viena tokia tikrai pagalbos va, prevencijos, kad nebūtų smurtaujama prieš moteris ir artimoje aplinkoje. Ir taip pat pagalbos dalis, kaip padėti tiem, kurie nukentėjo. Tai šita dalis, iš esmės, mes ją, mano vertimo, esam praktiškai pilnai integravę, arba jau net galim būtų sakyti, į mūsų teisę, į vietinę teisę, nacionalinę teisę. Vat nuo Liepos pirmos prasideda tas smurto artimoje aplinkoje orderis, kuris irgi buvo pristatytas visuomenė. Tai yra iš Stambulo konvencijos perkelta nuostata. Ir kai aš dar buvau ministru, kai važiuodavau į kitas šalis ir man priekaištaudavo, kad štai Lietuva neratifikavusi Stambulo konvencijos, bet nekarta yra ir, reiškia, pagyrė, kad sako, jūs einat visiškai priešingų kelių, kad jūs jau praktiškai visą praktiką esat integravę ir stengiatės tą vykdyti per specializuotą pagalbą, per tuos centrus, per prevencijos priemonės ir kitus dalykus, kai tuo tarpu kitos ratifikuoja ir nieko nedaro, tos įgyvendinimo prasme. Tai mes, iš esmės, kur Lietuvoje yra ginčas, tai kad tą praktiką mes ją persikeliam, bet kur yra ginčas, tai yra dėl kultūrinio aspektų. Tai vat kas yra lytis, kaip ją traktuoti, ar lytis yra kintamas dalykas, ar jis yra laisvai traktuojamas. Ir kaip jums atrodo? Tai šiuo atveju man yra aišku, kad lytis yra dvi ir čia negali būti tokios tos vat kultūrinės manipuliacijos, kuri dėja taip, kaip yra apibrėžta Stambulo konvencijoje, kelia labai rimtų klausimų, būtent tas socialinis lyties aspektas. Ir jeigu mes atkreipsimės į konstitucinį teismą, ką valdantieji nori padaryti, tiesa, dar tas sprendimas nėra priimtas, nes jis turi praeiti visas Seimo fazes, tai šiuo atveju mes, man atrodo, konstituciniam teismui net ne teisinį klausimą keliam, bet kultūrinį klausimą. Kitaip sakant, tokios vat reiškia, tautos, valstybės, kultūrinė dinamika, kaip kad buvo klausimas, kas yra šeima, ir konstitucinis teismas išaiškino, kas yra šeima, ir nemaža dalis visuomenės sutriko ir pasimetė, ir tikrai, reiškia, tik emociniai santykiai yra esminis šeimos elementas. Tai lygiai tas pats gali nutikti ir su lytim, kad vat, atiduodam liktai teisinius klausimus sprendžiančiai institucijai spręsti, kas vis dėlto yra vat, fenomenas kaip lytis ir vat, kaip jį traktuoti. Ir jisai, ir jeigu, bet tai konstitucinis teismas neišvengiamai šitą dalyką spręs ir kas tada? Koks čia tikslas va šitokio dalyko? Čia manipulacija ar čia kas čia? Greičiausiai yra siekis pasinaudoti vien konstitucinio teismo išaiškinimo, kuris greičiausiai bus palankus Stambulo konvencijos sąsajai arba neprieštaravimo konstitucinį
konstitucijai, tuo remintis bandyti to buldozeriu, reiškia, praeiti ratifikavimo procesą, kuris paskui jau jo pasekoje, ypač dar neaišku, kaip būtų išaiškinta va, tas lyties aspektai, socialiniai aspektai lyties, konstituciniam teisme, pagal tai paskui būtų jau pagal konvenciją, jeigu mes jau ratifikuotume, turėtume ir tos vat nestereotipinius lyčių vaidmenis ir kitus dalykus jau integruoti mūsų švietimo sistemas, kas reiškia ir taip jau vat plauti lyties sampratą per švietimą vaikų tarp ir taip toliau, ką mes matom, dėl matom kai kuriuose šalyse, kur tėvai, kurie reiškia, taip vis dar mato ir pažįsta ir auklėja vaikus, kad yra dvi lytis. Kad susiduria su tam tikrai sunkumai ilgesnėje perspektyvoje. Tai čia yra tokios tam tikros grėsmės, kurias visuomenė neveltų jas kelia ir ta diskusija, man atrodo, kuo daugiau diskusijos to yra geriau. Vietoj to, kad va, tokiu būdu per konstitucinį teismą bandyti praeiti. Žiūrėkit, mes šitos dalykus pradedam spręsti tada, kada jau, pavyzdžiui, net tokie, na, jau labai liberalus, nu, vadinkim, leftistiniai tie, taip vadinama, tokios šalis kaip nu, Norvegija ir taip toliau, jie atsitraukia nuo to dalyko ir tada atsiranda lyties keitimo dalykai, iš to išeinantis visokie dalykai, ankstyvoj stadijų lyties keitimas, vaikų lyties keitimas ir panašus dalykai, tai netgi to šalis atsitraukia, o mes dabar į tą traukinį lipam, kada jau išlipinėjo. O čia koks tikslas ir kokio, kas čia šitas, na, kaip ten varomoji jėga va šito viso reikalo? Kodėl? Kam čia reikia šito? Ar tai yra svarbiausia dabar? Jo, socialinė problema. Ne, dėl socialinių problemų tai aišku, kad jeigu ypač lygintume socialinę problemą ir šitą vat kultūrinę raidą, tai žinoma, kad čia gal net nepalyginama dalykai. Aš manau, kad visose visuomenės yra šiek tiek va tos, kaip jūs sakot, leftistinės arba tokios stipriai kairiosios ideologijos žmogaus teisių ir prasme ir jos daro tam tikrai įtaką ir per Laisvės partiją, per Laisvės frakciją, kadangi jie yra valdančiuosiuose, valdančiųjų koalicijoje, turi pilną, reiškia, spaudimo koalicijai, reiškia, instrumentą, kadangi yra vieni iš svarbių veikėjų, kad jų tie klausimai, jų ta darbotvarkė, dėja, vieno, dviejų, trijų klausimų darbotvarkė turi stumtis į priekį. Ir čia jau, aš manau, kad ir valdantieji, ir Seimo pirmininkė kažkuria prasme yra net geri įkaitai. Tai čia toks politinės dinamikos prasme, bet man, jeigu taip pat žiūrėt mūsų Seimą ir bendrai visuomenę, man, aš neturiu jausmo, kad mes taip labai sparčiai judam šitu keliu ir kad kaip tik tokio yra daugiau tokio inertiškumo ir mūsų linksniuoja, kad čia Stambulo neratifikavom, dar kitų dalykų santokai nepritarėm vienos lyties asmenų, kaip tos kitos rytų šalis. Kitaip sakant, mes jau marginalizuojami vakarų pasaulio perspektyvoj. Tai šia prasme mes tikrai kur kas ir inertiškės nesam ir man atrodo, tol bus, kol visuomeniai ta didžioji dauguma nepersvers. Netikiu, kad saujelio politikų gali taip lengvai prastumti. Ir net ir su šitu kreipimuose į konstitucinį teismą dar nebūtinai ir kreipsimės, nes atrodo, kad tik 51 balsų buvo priimtas patikimo fazėje, tai kad atrodo, balsų tam nėra galutiniai fazėje. Pažiūrėkit, jūs man abu paaiškinkit dar vieną dalyką. Bet dabar jūs paminėjot Laisvės partiją ir susijot su Laisvės partija. Bet, žiūrėkit, socialdemokratai talkina šitoj vietoj talkino tikrai konservatoriams ir valdančiai daugumai su daugeliu va šitų sprendimų. Dabar iš jūsų irgi buvo tikimasi kelių balsų ir kai mes šiandien šnekėjom su ponia Targamadze, jinai atvirai sakė, kad pas jūs yra keturi tie vadinami leftistai ar penki, jie sakė, ir jie visą laiką balsuoja taip, kaip nueina ten, o jūs, kadangi demokratai, tai negalite jų paspausti. Tai aš manau, klausimas yra toksai, gerai, pasikeis Seimas. Dabar socialdemokratai jau matuojasi kėdes, tai bet ar pasikeis toks spaudimas visuomeniai čia persiauklėti ir matyti mergaitį berniuką ar kažką tai kitą ir taip toliau? Nu, ir keli aspektai. Pirmiausia, dėl mūsų, ką aš noriu paminėti. Pas mus yra keli žmonės, jaunos kartos žmonės, jauni žmonės, kurie iš tiesų turi kitokius matymus, bet ne dėl to, kad jie, kaip sakėte, yra leftistai arba ten į liberalų pusę. Ne, tiesiog tai yra žmonės, kurie atstovauja tam tikrai dalį rinkėjų. Jų tokia yra ir pasaulyje žiūros dalis, bet tai tikrai nėra tie žmonės, kurie fanatikai būtų arba ten na, apsisprendę. Tiesiog pagrindinis motyvas yra kažkada tai išreiškia savo valią, jie nori elgtis nuosekliai.
bet tikrai tai nėra mūsų balsai, ten du ar trys, kurie yra lemiami. Kalbant apie Stambulo konvenciją, dar ką aš norėjau paminėti, ką Lina papildyti, tai pradžia, kai nuo ko prasidėjo, mes ją visi rėmėme, nu, ir tame tarpe 2016 metais ir aš, dėl smurto artimoje aplinkoje, kadangi tuo metu dar būnant, kai aš buvau prieš tai policijos vadovas, mes prisidėjome prie įstatymo ir tos esminės problemos sprendimo, kada na, buvo iš tiesų situacija tragiška Lietuvoje dėl smurto artimoje aplinkoje. Tai yra ta dalis, kuri buvo labai svarbi, bet nelabai kas kreipė, nelabai kas ir žinojom, bet tuos niuansus, ką pasakė Linas. Apie tai net nebuvo kalba. Tai buvo prisidengta to pagrindinio smurto problema ir jinai pradėjo taip važiuoti. Bet kada pasidarė vertimai normalūs, ekspertinės išvados, tai visi supratom, kad čia reikia stop daryti. Ir mes viską perkelėm į nacionalinę teisę. Taip, kad mums ratifikavimas neaktualus. Dėl socdemų. Na, aš tikrai, jie yra praktiškai kitos valdančiosios daugumos ašis, taip jau yra pagal juos. Ir man labai keista, kad jie padeda ne tik tai šitose temose. Taip, pasyvios dalis yra rinkiminiai programai ir dalytės santukos ir Stambulo konvencija ir kiti dalykai, sakykime, ten pusė frakcijų taip ir balsuoja. Jei to neslėp ir neslėps niekada. Bet kam padėti valdantiesiems priiminėjant įdingą valstybės tarnybos įstatymą, kur iš tikrųjų yra sugriaunama valstybės tarnyba? Kam padėti priiminėjant mokesčių reformą? Taigi jų irgi balsai lėmė, kad būtų pritarta po pateikimo mokesčių reformai. Taip, mes irgi sakome, kad perskirstymas turi būti, Linas ar daugiau pakalbės apie perskirstymą, apie socialinį aspektą, bet niekada konservatoriai, būdami opozicijoje, neparėmė, neparems nei vienos pozicijos iniciatyvos, kuri, sakykime, valstybiškai galbūt, sako, mes valstybiškai galvojam. Ne, ta reforma yra pavėluota, jinai yra praktiškai sužlugdyta ir išdarkyta tokia, kad ekspertai iš tikrųjų kritikuoja iš kairės į dešinę, iš dešinės į kairę. Tai va čia tas jų toksai keistas elgesys, na, kai kurie elgesys nėra keistas, kaip minėjau, ta jų programinė dalis, kas susijęs su būtent ta ypatingai kairėja politika, kalbant apie žmogaus teisės, jinai nepaslaptis ir programiniai dalykai. Ir balsuos už vienalytės santokas, už homoseksualumų galimybę įsivaikinti vaikus, už Stambulo konvenciją ir panašius dalykus. Bet ten, kur tai atrodo, nu, neturėtų būti socdemų programiniai dalykai remti valdančiosius, tai yra keista, kodėl jie taip daro, bet jie galbūt jau na, matosi iš jų elgsenos, kad tai kurie kolegos Seimo nariai iš jų frakcijos jau jie retoriką naudoja tokią, kad jau jis yra kandidatas į ministrus kitoje vyriausybėje, kad nepasakyti ir nepadaryti taip, kad galbūt prezidentas Nausėda ateityje jų dėl to nepatvirtintų į vyriausybės ministrus. Tai, na, nežinau, man atrodo, kad gali būti čia dar toksai. Jau 16 metais peršoko jie kartelę, sakė, viskas, čia mes vėl tęsime, bet gavosi kitaip, irgi matavosi pozicijas. Tai ar ne dabar bus ne tas pats, matysim, bet na, tokie signalai yra nelabai kažkokie tai keliantys ir tikrą nerimą, nes iš ties tie susitarimai kažkokie tai vėlgi jie yra padaryti, politiniai susitarimai, bet mes nežinom jų turinio. O susitarimai čia yra su liberalais, aš taip suprantu, pagrindiniai susitarimai, kaip ten ne, atrodo? Aš manyčiau, kad visgi pagrindinės koalicijos ašis yra Tėvynės sąjunga ir ten, kur reikia priimti sprendimus, priiminėja Tėvynės sąjunga ir jeigu leidžia, sakykime, koalicijos partneriams, gali būti pasakymas to, susiraskite balsų kažkur tai opozicijoje, na, sakykime, dėl tos pačios civilinės sąjungos. Tai? Ir jeigu tų balsų va, susirasite, tai tiek to mūsų ten garantuojam ten 30 konservatorių prabalsuos. Tai va tokiu būdu, bet jeigu Tėvynės sąjunga pasakys, kad ne šitas klausimas darbotvarkai negali būti, jo ir nebus. Bet po tos dramos, kuri mums čia sukurta buvo apie vyriausybės atsistatydimą pirmalaikius rinkimus, tai mažiukai koalicijos partneriai, jie tikrųjų užsiaugino sparnelius dabar ir sako, dabar palaukite, tai mes jūs irgi pašokdinsime šiek tiek ir dabar žiūrėkite tą, žinot, po rinkimų, kai buvo per 100 dienų, kas Lietuvoje bus padaryta, Laisvės partija žadėjo civilinė. Tai net civilinė santuka, vienos lyties santukos bus įteisinimos, bus legalizuoti lengvieji narkotikai ir dar ten kažkokį tai klausimą turėjo Stambulo konvenciją visam. Bet tai gali tą pabandys padaryti per paskutinius 100 dienų. Tai va čia klausimas yra, kuris tikrai kelia nerimą, nes į pabaigą kadencijos, kada įsijungs, jeigu toks buldozeris, na, bus labai sudėtinga. O jie visgi balsus turi daugumoj. Taip.
Taip, jie šitą gali surinkti. Pone Kukuraiti, tai žiūrėkit, dar vienas pranešimas, jau čia tie, kurie pagrindiniai jau pasako, tai bankų analitikai. Ne, sako, va, žiūrėkit, pagaliau kainos Lietuvoje viršijo Europos Sąjungos vidurkį. O greta vat, yra visiškai aišku, kad pajamom tikrai vidurkio neviršijom. Kad socialinė atskirti mes vėlgi esam dugne, na, ta prasme, nuo galo pirmi antri visą laiką. Jūs galite pasakyti, tai, kas yra dabar stumiama buldozeriu, tarkim, šita mokesčių reforma, jinai ką nors pakeis, nes jinai turėjo turtinę nelygybę, tai mažinti kažkokius tai, kad turtingieji daugiau mokėtų. Ar čia kas nors tokio įvyks ir ar ten dedami, nu, ką jūs apskritai siūlo čia? Nu jo, mes čia esam tokia paradoksija, kad kainos auga labai sparčiai. Taip pat ir pajamos auga sparčiai, jeigu pažiūrėtume tikrai, išverstume, kad ir prieš 10 metų ar 15, kiek turėjom litais uždirbdom ir kiek dabar eurais, aišku, kad pajamos yra sparčiai užaugusios. Tačiau tikrai nesiekėm vidurkį Europos ir čia yra didžioji bėda tai, kad tikrai mes ir iš to šešėlio turim nemažai, tai reiškia, kad jeigu taip pažiūrėtume ir dalis lietuvių, kaip gyvena, reiškia, kas čia buvo per COVID-ą, nuėjo gandas, kad būtent Kanaruose lietuviai užkėlė būsto kainas Kanaruose lietuviai. Tai reiškia, kad kažkokių pinigų yra. Mūsų bendras vidaus produktas yra vienam žmogui yra vienas aukštesnių, apskritai vidurio Europą, centrinę vidurio Europą mes lenkiam portugalus, ispanus ir kitus. Tačiau, jeigu palyginam darbo užmokesčius arba pajamą žmonių, jos nesiekia. Tai reiškia, kad tas bendras vidaus produktas prasisuka kažkur vat, turtingųjų rankose ir tas nelygybės tikrai yra daug ir mes ją fiksuojam. Vat būtent nelygybėj, pajamų nelygybėj mes esam, nu taip, skaičiuojam tą savo vietas nuo galo, kaip jūs sakėt. Skurdo socialinė ta vat, atskirties statistika, bent jau mūsų kadencijai pavyko šiek tiek pagerinti ir ypač, reiškia, vaikų skurdą sumažino 25% iki 17%, jau santykinį skurdą, tai jau čia net Europa susidomėjo, ką čia padarėm, dėl to, kad atsirado vat, vaiko pinigai, atsirado nemokamai. Būtent. Ir tas vat, leido kažkaip vat, visuomeniai atsigauti. Ir 19 metai, kai rodo netgi tas vat, jausenos statistika, buvo vieni geriausi apskritai istorijų metų, kai žmonės jautėsi ir saugiai, ir tokie, kad gali prisidėti, ir prisideda prie valstybės reikalų, dalyvavo daugiau visuomeniai veiklo ir taip toliau. Ir paskui, vat, aišku, COVID-as atėjo, bet nuo to laiko, kaip krito, reiškia, nebeatsigauna. Tas netgi, jeigu mes esam vat, ir tokie draugiški Ukrainai, prisėdam ir visokios akcijos, ir lietuviai tikrai aktyviai dalyvauja, vis tiek tas vat, visuomenės nesaugumas, ta vat, jau sena yra... Jūs padarėt tyrimą, tai jisai kažkoks tai neįtikėtumas. Būtent, didžiulis. Tai dabar, kalbant apie mokesčių reformą, iš tiesų, vat, ką Saulius ir minėjo apie perskirstimo dalį, mūsų biudžetai tikrai yra maži. Jeigu nuo bendro vidaus produkto mes apie 30% surinkam biudžeto, kai Europa apie 35, tai 5% yra plus 2-3 milijardai per metus. 2-3 milijardai per metus socialiniai sričiai, sveikatos sričiai labai pagerintų. Paslaugos būtų visai kitos kokybės, atlyginimai tiek švietime, sveikatoje, socialiniai sričiai būtų visai kiti. Tai reiškia, mes tų 5% nesurinkam. Ir čia noris iš kiekvienos mokesčių reformos, kad jeigu jau jinai ateina, tai jinai prisidėtų prie to didesnio perskirstimo. Jeigu žiūrim, ką atnešė vat, finansų ministrė, kartu su socialinės apsaugos ir darbo ministrė, tai bendras saldo, vat, sudėjus, ką prideda, ką atima iš vienų, kitiems yra 100 milijonų eurų. Nu kas tas 100 milijonų eurų prie mūsų milijardinių biudžetų? Tai yra... Bet jie kiša ranką į, kaip ten bilkštytę, nu, genialiai frazė iš tikrųjų. Jinai pasakė, kad mes apdėsim mokesčių tuos, kurie negali pabėgti. O kurie gali pabėgti, tai yra verslai. Tai mes jų neapdėsim. Nu vat, tai čia tikrai, čia būtų didžiulė kritika, kad perskirstimo čia jo nėra. Tai 100 milijonų tikrai yra, nu, niekinis, jeigu žiūrim, kiek žmonių palies, tiek turto mokestis, tiek savarankiškai dirbančių apmokestimas didesnis ir taip toliau. Tai mes negaunam daugiau pajamų, kurias galėtume perskirti. Kažkokio teisingumo, kad vieni daugiau prisidės, nes mažiau prisidėjo. Ten yra, kas geras sprendimas, tikrai yra tas pats suminis apskaičiavimas, nuo labai aukštų pajamų, dėja labai labai aukštų pajamų,
ten nuo 180 vidutinių darbo užmokesčių, kas nu, yra apie 30 tūkstančių eurų per mėnesį, ten panašiai gaunasi tokios sumos, tai nuo tų pajamų, reiškia, ten jau bus didesni mokesčiai, bet jau suminiai. Tai, reiškia, ir... tai kiek čia tų žmonių yra, 5, 10? Tai ten skaičiuoja tūkstančiais, bet ne dešimtimis tūkstančių jau tos pačios didžiausios 180 vadovų. Yra nuo 120 vadovų, kitas mokestis, reiškia, 5% irgi bus suminis, bet jisai... kur yra geras principas, kad dabar mes turėjom apmokestinimą didesnį nuo 20% gyventojų pajamų mokesčio, paskui 32% gyventojų pajamų mokestis, jeigu tu turi va tą 120 vadovų, bet tik tai darbo pajamoms, jeigu už darbo santykių, bet jeigu yra dividendai, savarankiškai dirbi per individualią, tai tie mokesčiai kur kas mažesni. Ir aišku, žmonės tada migruoja, reiškia, į tas mažesnio mokesčių rūšis. Ir tas vat suminis apskaičiavimas yra geras. Kodėl, ir čia reikia pagirti. Kodėl nėra, pavyzdžiui, bet... tokio dalyko, kad nu, kiek suminis, kiek tu turėjai pajamų nepriklausomai nuo kilmės, o jie čia priklausomai nuo kilmės padarė? Tai dabar ta iš apačios tai priklausomai nuo kilmės, tai reiškia, kad tai savarankiškai dirbantiems, išskirtinai savarankiškai dirbantiems didina apmokestinimą taip pat ir sodrai įmokas ir gyventojų pajamų mokesčių perskaičiavimus, o vat tas jau viršutinės jau daro nepriklausomai. Ir vat tas vat nepriklausomai jis yra geras. Tik tai, kad sakau, kad jis yra kosmiškai aukštos sumos ir tokios, kur žiūri ir supranti, kad nu, čia toks principas įvedamas, kurį galbūt kitos valdžios galės leisti tas žemyn ir tokiu būdu prieiti prie tos didesnio perskirstimo, kurio tikrai mūsų šalyje reikia, nes to neteisingumo jo dėja egzistuoja per daug. O gerai, o kodėl tada, o kam šitas yra? Čia tik tai tam, kad pasiimti tos RRF pinigus, ponė Spirnelė. Čia bet tam tik tai parašė, kad suerzint žmonės ir... Žiūrėkit, taigi mums žadėjo prieš rinkimus, ką žadėjo jie padaryti, tai aš nekalbu apie kokią moralinę kartelę pakėlė, tokią ministrų atžvilgių, kur dabar tiesiog turbūt juoka tik tai kelia, bet mums žadėjo greitai švietimą sutvarkyti, kur rezultatas, nėra rezultato, sveikatos sektorius, apskritai nežinia, kas ten dabar darosi, matom, kokios problemos yra, galbūt ateityje viskas į ateitį nustumta, galbūt. Ir mokesčiusgi sakė, čia mes iš karto pirmą pusmetį padarysime. Per pirmą pusmetį žadėjo, kad tai bus padaryta. Tai dabar nieko nepadarė. Mokesčių reforma mūsų vyriausybė buvo padarius. Buvo galima dabar toliau kalbėti apie dar kai kurių mokesčių, galbūt išplėtimą, bazės įvedimą, išplėtimą tai, kad būtų na, jie mokesčiai, kurie generuotų tas pajamas ir nekaitintų ekonomikos, sakykime, iki tos šitos krizės, iki karo, kur buvo bazę keisti, sakykime, dydžius keisti, tai jie, ką pasakė, čia bus visuotinis automobilių mokestis. Taip? Nesugebėjo to padaryti, nes tai yra nesąmonė, to nereikia daryti. Tai yra taip grįžo prie to, ką mes buvom įvedę, kad atsikartyti tų senienų, iš tikrųjų rinkti mokesčius, bet suprasti, kad dalis mūsų žmonių, didžioji dalis, negali nusipirkti, jeigu automobilio amžius 15 metų vidurkis čia yra, tai nauji ir seni. Tai tas didžioji dalis vidurkio, tai iš tikrųjų yra žemiau vidurkio. Tada nekilnojamas turtas, mes irgi buvom įvedę, keitėme tarifus, kad iš tikrųjų atsirastų, na, tie, kas turi tą brangesnį turtą, turėtų mokėti brangiau, kas visai nemoka, kas mokėtų ten simboliškai. Tai reikėjo tiesiog tobulinti tai, kas buvo padaryta, tai atsimenat, buvo sujungtos darbdavio ir darbuotojo įmokos, atsirado skaidrumas, iš šešėlio mes traukime, jeigu dabar Belgijos tie skaičiai po 200 milijonų kas met, ir tai yra faktas, tai buvo akivaizdžiai matosi ir matėsi. Nes dabar viskas vėl šešėlį pradėjo lėkti, tai, bet buvo tokie pažadai sukelti žmonėms lūkesčiai, nieks nepadaryta, o dabar te plep ir atnešė. O prisižadėjo ne tik tai Lietuvos gyventojams, bet prisižadėjo Europos komisijai, mes padarysim mokesčių reformą. Nu ir padarykite, tada gausit pinigėlius. Reformos nėra, 3 metai pinigų nėra, tai dabar te plep kažką tai išmetėm ir sako, žiūrėkite, čia mes jau pateikėm ir net ir Seimo pirmininkė sako, kaip dienas iš darbų mes padarėm pateikimą, dabar gal gausim pinigus. Bet iki to laiko tai buvo individualus sprendimas Lietuvai priimtas, kad kažkiek tai bent avansą išmokėti. Tai dabar pažiūrėkite, po tokio pavėlavimo visgi šitiems visiems Europos Sąjungos pinigams yra numatyti terminai. Kada turi būti pateikti dokumentai, paraiškos, tada skelbiami konkursai, rengiamas rangovas kažkoks tai paslaugos teikimo arba ten dar kažko, tai ir kada reikia atsiskaityti su komisija. Tai viskas vėluoja, žiauriai vėluoja ir tie pinigai, nesvarbu, kad jie dabar bus atrišti, jų panaudojamas realus, tai gali būti nežinia kada ir kaip jisai ko pasivaiks. Bet buvo padalinti pažadai,
O kaip jie vykdomi, mes dabar puikiai matome. Tai tiesiog, bet sakau, tai visuomenės reakcija tokia įdomi yra. Nereikia nei per langus laipioti, nei paskutinio skambučio akcijų daryti. Tas, kas tarp kitko Kudirkos aikštėje aukštojo mokslo diplomus išrašinėjo, būdamas nepatenkintas, kad mūsų vyriausybė 40% algas jam pakėlė, jis dabar yra Seime švietimo komiteto pirmininkas. Prašau, tai šiandien aikštė ant valdžios papilį vyriausybės, parašai popierius, diplomus, kad dalinu, ir į Seimą patenkinti, net ir su Laisvės partija. Tai čia vat, buvo tų rinkimų tokia retorika, išdava ir žiūrėkit, kokie mes buvome blogi, nors mes nesiskolindami. Dabar čia švaistosi pažadės kokie nors Bilotaitė, sako, žiūrėkite, kiek mes čia policijai davėm pinigų. Bet iš ko davė? Iš skolintų lėšų. Mes nesiskolindami po 20-30% kėlėme atlyginimus, nes žinojom, kad tai yra uždirbti pinigai. Dabar kaip reikės šitos visus pat lūkesčius teisėjams, prokuroram, policininkam, gaisrininkam, gydytojams mokėti kitai valdžiai, kokie nebebūtų, kada bus nebegalima skolintis. Iš ko mokės? Tai va, tai buvo tas laikotarpis, šitie 4 metai jiems padaryti, kad iš ko atsirastų padarius reformas. Kaip uždirbti pinigus? Kiek investicijų dabar atėjo gamybinių? O kiek? Ar jau čia naujos? Lifosą uždarė. Va, ponia Svirnelė, Lifosą uždarė. Dabar šviežiai uždarė Lifosą. Ir tai jokio skandalo nėra, nes čia yra didelis mokesčių mokėtojas. Ir uždarė dėl to, kad, o kodėl negalėjo, jeigu mes vertybiniai, tai galėjo atimti iš to blogo oligarcho, atimti ir turėti valstybei. Nežinau, nacionalizuoti. Bet tai žiūrėkit, dar dabar tas uždarimas kelia klausimų, koks yra padarytas veiksmas. Jeigu tai vyko šaltasis sustabdymas gamybos, tai viskas, Lifosas niekada daugiau neveiks. Bet aš detalių vėlgi nežinau, kokiu tai būdu tai buvo sustabdyta. Nes sustabdžius gamybą, sustabdžius procesą visą technologinį, jo atkurti nebeįmanoma. Reikia keisti visus įrenginius. Tai mes dirbame vertybiškai prieš save. Ką mes padarėme, nenoriu kardėti tą pačią Kiniją kalbėti, nors visą Europos Sąjungos tos didžiosios valstybės, žiūrėkit, nuo Vokietijos, Italijos ir visų kitų, na, ten santykis visai kitoks yra. Ką mes padarėme su šitais visais tranzito uždraudimas iš Baltarusijos, su tom epopėjom, neskaidriom, nešvariom. Kodėl niekas nepaklausė, kas iš to gauna šiandien didžiausią pelną? Žinot kas? Kas? Rusija. Jinai kontroliuoja absoliučiai monopolį kalio trašų, jinai diktuoja sąlygas rinkoje, kainos išaugę yra dešimtimis kartų ir tie pinigai milijardai uždirbami iš mūsų tokių sprendimų, jie keliauja kur? Į frontą Ukrainos ir žudo Ukrainoje žmonės. Va tokia aritmetika yra, bet niekam neįdomu tai yra. Mes padarėm žingsnius savarankiškus, be komisijos sprendimo. Mums bandė Ameriką prikeišti, kad liepė, nors jie nieko neliepė iš tiesų. Bet visiems viskas yra labai gerai, žiūrėkite. Nei tyrimų, nei domėjimus, nieko. Viskas, olimpinė ramybė. Kaip apeinamos sankcijos yra, kaip iš tos pačios Baltarusijos per Lietuvą važiuoja vėlgi kroviniai su trašom, kurie skirti, gal sako, Ukrainai, bet atsidūrė Prancūzijoje. Kaip tai gali būti? Bet taip yra. Bet tai čia kas yra? Čia neadministruojama. Čia kas yra? Čia paleista taip? Tiesiog valstybė yra neadministruojama? Ar kaip jūs paaiškinat, kas darosi? Žiūrėkite, šiandien yra vienam iš portalų straipsnis apie viešo saugumo tarnybos likvidavimą. Ir Kanados, man atrodo, žvalgybos pareigūno yra išvados padarytos. Tai yra sąmoningas veiksmas Rusijos naudai daromas. Tai galbūt ne tik tai šitie veiksmai, tokie veiksmai daromi Rusijos naudai, bet ir kiti ekonominiai veiksmai, kurie buvo skirti, na, prisidengiant lozungais, bet realiai, tai pažiūrėkim, kaip lozungai veikia realiai. Ar iš tikrųjų silpnina diktatorių, ar jis tiesiog ploja rankomis iš džiaugsmo, kad tokie sprendimai yra padaryti. Tai prieš samitą dabar ir tarptautiniai spaudoj padaugėjo straipsnių, kaip Lietuva yra viena iš lyderių tos nusodintos Rusijai kontrabandos. Dabar žiūrėkit, kitas dalykas yra vėl socialinis, toksai, kuris, na, vėl paskelbta, kad na, Lietuva išsivažinėja, jinai nyksta. Ir viena greičiausiai nykstanti tauta pasaulį, tokį dabar mes laimėjom. Ar jūs apskritai ten Seime kas nors vyksta, išskyrus tai, kad na, vyksta tokia rusifikacija Lietuvos, tai yra įvežimas iš tos pačios Baltarusijos, Rusijos žmonių, tylus Ukrainos žmonių, įvežimas ir na, taip pat, tokiu būdu, kaip sakė Džiugelis, mano pasiūlymas toksai buvo, kad įsivežkim žmonių ir vis
viskas išsispręs. Nu, nes niečius nedarė tokių dalykų. Ta prasme, mes turėjom tokį, dabar tos raidės keičiamos, viskas. Ir bet aš, mano klausimas yra konkretesnis greta viso to. O kaip šitą visą sustabdyti? Kaip dabar žmonėm pasakyti, kad čia... Na, kad čia gyvent galima, nes, nu, Vilnių kas begrįžta, labai stebisi, kad Vilnių šneka rusiškai, gatvė šneka rusiškai. Taip, tai mes tikrai per praėjusius metus turėjom didžiulę tokią ukrainiečių pagrindę bangą į Lietuvą ir nusėdo pagrindę miestuose. Ir Baltarusijoje yra didžiulė banga. Yra ir iš Baltarusijų jo nemažai žmonių atvažiuojančių ir vis dar važiuojančių. Atrodo, kad jo, kad tos sienos tikrai tokios atviros labai su Baltarusija. Ir čia tų yra ir grėsmių turbūt elemento. Bet jeigu taip žiūrėti tokius lietuvių dinamiką išvykstančių atvykstančių, tai pastaruosius taip... Nu, kokius 3 metus jau jinai yra teigiama. Kitaip sakant, migracija mums pavyko suvaldyti jau dar prie mūsų kadencijos ir mes pirmuosius kartus fiksavom, kai ir reiškia, išvykstančių yra mažiau negu atvykstančių, o kitas dalykas, netgi stabilizavom ir gyventojų skaičių dar be tos didžiulės bangos ukrainiečių, kurie atvažiavo. Tai buvo irgi pirmą kartą per 30 metų, kad pavyko kažkaip sustabdyti. Nors galvojom, kad pagal visas tas demografinės tendencijas, pagal pastangas, politinės pastangas, tas įmanoma tik 30 metais. Bet pavyko jau dabar. Dabar su atvykusiais žmonėmis, tai mūsų netgi daugėja. Jūs sakote, kad žmonių Lietuvai nemažėja ir jungtinės tautos čia ką panalavo? Pastaruoju metu daugėja, bet jeigu žiūrėti paskutinius metus dėl migracijos, mūsų kur didžiausias yra dabar pralaimėjimas, tai yra, kad mirštančių yra kur kas daugiau negu gimstančių ir su gimstamumu mes turim didžiulę bėdą. Rekordiškai mažai gimė vaikų praėjusiais metais, gali būti dėl to nesaugumo, gali būti dėl kitų priežasčių. Ir čia vien įsivežti, kaip kad siūlo jūs tas Džiugelis, tikrai yra netinkamas sprendimas. 18 metais Seimas yra priėmęs demografijos, integracijos ir migracijos strategiją, dar parinkta mūsų vyriausybės, kuri šiaip jau bando apjungti, žiūrėti va šitą va reiškinį, apskritai va demografiją per 3 aspektus. Tai per gimstamumą, per šeimos politiką, per didesnį aktyvumą vyresnio amžiaus žmonių, kurie taip marginalizuojami irgi nustumėmi į tokį paraštę visuomenės. Ir trečias tai yra būtent per migracijos sprendimus. Tai jeigu žiūrėsime tik migracijos klausimus, tai kažkuriuo metu mes tikrai atsibūsime šaly, kur kalba įvairiomis kalbomis ir visokiau susikalbėti, arba reikės kalbėti įvairiau. Nes jaunoji karta jau rusiškai neišmokyta, jiems yra sunku tiesiog susibendrauti tai su tais žmonėmis, kurie atvykę. Būtent ko pasigendu va šitoj va vyriausybei, tai yra to va tokio sisteminio požiūrio, kur ta demografinė va strategija, kuri patvirtina 18 metais, yra iki 30 metų. Vyriausybė turėtų tvirtinti planus kas 3 metus. Tai nuo 18 iki 30, iki 21 buvo patvirtintas ir mes įvykdėm. 21 dabartinė vyriausybė tiesiog net neatsivertė tos strategijos ir nepratėsė. Ir tada gaunasi toks chaotiškas veikimas, chaotiškos reakcijos, kaip kad gerbiamo Justo Džiugelio, dabar jau socialinių reikalų ir darbo komiteto pirmininkas, tai yra pakankamai stipri, svarbi pozicija mūsų šalyje, politinė pozicija. Ir aišku, jeigu vien tik tai migracinis aspektas yra stimuliuojamas, kad įsiveškim, jisai aišku nėra harmoningas, nes šeimos politika yra praktiškai tikrai nustumta į šoną. Labai tokios nišinės, ribinės, tokios mažos priemonės kažkaip yra koreguojamos, bet tokių sisteminių polio, sisteminės diskusijos apie šeimos politiką mes neturim šiuo metu tikrai. Nu, turim, kad Raskevičius labai vysto tą, kad galima būti visi... Jo, ne tą visko. Papildant Liną, jūs ar girdėjote apie iš tikrųjų tą šeimos politiką, kad šeima yra prioritetas. Ne. Nes iš ties, ką mes bekalbėtume, taip, ten laikini migraciniai sprendimai gali būti, bet kol gimstamumas yra toks, o šie metai buvo, praeiti tikslio metai buvo pats mažiausias per visą Lietuvos istoriją gimusių kūdikių skaičius, tai nieko nebus. Bet šeima, iš tikrųjų, ką jūs pasakėte, mums šeima yra... Tėtis, mama, gimdantis vaikus, auginantis saugiai vaikus, turintis garantuotą į saugų darbą, galimybę įsigyti pirmą būstą su valstybės parama, galimybę gauti lengvatas arba prieinamas vietas darželiuose, mokyklose, vaiko pinigus, kurie valdantieji dabar būtų panaikinę, bet tiesiog triukšmuose gandų, nes jis sakė, tai netaikli priemonė, nors padėjo, kai Alinas minėjo skurdą suvaldyti tarp vaikų, ypatingai vienišų tėvų auginančių vaikų, bet kiek jie pakėlė tos vaiko pinigus, Linas turbūt patiklins geriau. Tai yra jokinga suma.
Dar daugiau, mūsų vyriausybė priėmė sprendimus, kad pradinukam būtų nemokamas maitinimas ir būtų tas socialinis atskirtis nusimatytų. Tiesiog visi vaikai gauna. Dabar neteina vienam vaikui, kur sako, tu žiūrėk socialiai remtinas, tave remia, o aš vat perku pat. Tai jie net nesugebėjo to padaryti. Dabar gaunas paradoksas. Mūsų sprendimai dėl pirmokų antrokų, o kasmet turėjo būti po vieną klasę, liko išaldyti. Tai nėra milžiniški pinigai, bet pats požiūris į šeimą. O trečiokai, ketvirtokai turi mokėti toliau patys. Tai vat, kada tavo požiūris į šeimą yra vat šitas bandymas prastumti tai, ką mes nelaikome šeima, tai tu koncentruoji visus savo darbus, visą savo energiją šitam. Ir tau visiškai neįdomu, kaip tai Lietuva atrodys. Ir sako, džiugiai, atsivešime. Atsivešime, tu atsivešim kitų. Tai žiūrėkite, ta pati Prancūzija rodo, ką reiškia, kada tu atsiveši, tai nesugebi integruoti. Taip, atsivežkit, važiuoti leidžia. Legalus kelias turi būti žmonių. Jie važiuoja. Ir labai svarbu, kad atvažiuoja. Tai yra irgi darbo rankos, intelektas, viskas. Bet tu nesugebi integruoti, neturi jokios politikos. Tai paskui gaunasi taip, kad matom, Paryžius dega kiekvieną naktį. Tai ar tai, kol šitai valdžiai šeimos politika yra visai kitas aspektas, apie kitą šeimą kalba, tol nieko nebus. Nes šeima reikia, kad žmonės gimdytų vaikus, jis turi būti saugus. Neturi bijoti net ir dėl to, kad karas rytoj čia va, bus, kad mūsų dėl mūsų valdžios veiksmų galbūt kažkokia tai ekonominė krizė ištiks. Galiausiai tie elementarūs dalykai, mokykla, darželis, galimybė auginti pats vaikui, gauti išmokas, gauti galimybę jiems universitetuose studijuoti, nemokamą mokslą įgyti, kad nereiktų niekur išpažiūti, darbą gauti. Gatvėje būti saugiam šiandien yra problema. Žiūrėkit, kas Vilnių darosi, pasako policija, vežiokit savo vaikus. Paauglius į mokyklas, nes jos seksualiniai prievartautojai kiekvieno kampo jau sentin laukia. Bet sako, čia ne problema yra. Tai jeigu tu matai, kad tokioje valstybėje nesaugu, tai kas tau gimdys? Ir gimdo po vieną vaikelį, ekonomiškai skaičiuodami, bet norint išlikti, mums reikia turėti po tris vaikus šeimoje. Bent po tris išlikti. Taip, tai dar papildysiu. Mes galim užtvindyti šalį, atleisti svetim šalių įvažiuoti, jie čia įsikurs, apsigyvens, bet lietuvių kalba tada ir lietuvių tauta, lietuvių kultūra, mes būsime mažumoje, visiškoje ir neaišku, tokiu būdu nuniksime. Bet negalime to leisti. Mes turim gimdyti, turim auginti, saugiai gyventi šitoje šalyje, mūsų šalyje, saugiai gyventi visom prasmėm, nuo ekonominės iki socialinės. Tada žmonės gimdys vaikus ir džiaugsis gyvenimu. Dabar nieko nedarome per šitos metus, kad būtų būtent šeimos gyvenimas būtų saugus, patrauklus, stabilus galiausiai ir matytų tėvai ateitį. Jo, čia jeigu tai dar dviem aktualijom, vat, kaip elementariai nepataikomas su, nu, vat, su šeimos politika, tai vat tas kylančios palūkonos, būsto palūkonos. Nu, o kas didžiausios Europoje. Būtent, didžiausios Europoje. Tai yra, kas pagrindė dabar yra pasiėmusios paskolą būsto. Tai yra šeimos, kurios jaunos šeimos su vaikais. Tai yra skurdo rizika didžiausia. Būtent, ir kai pasižiūri, kiek šeimoms, kurioms ir taip išaugo kainos už elektrą, kainos už vaikus, reiškia, vaikų maitinimus mokyklose, bendrai maitinimas, kūras, viskas, tam tikrų metų, kai striktelėjo, jiems dar reikia ir, reiškia, tą būstą išlaikyti. Iš to mes įmam pinigus ir paskui atiduodam kariuomenį, kas yra gerai, reiškia, stiprinam šalį, bet, ką siūlėm opoziciją, kaip bendalį banko mokesčių mes tikrai turėtumėm gražinti šeimoms. Vat už pirmą, ypač už pirmą būstą, nes tai yra gyvybiškai svarbus, reiškia, stabilizuotas, galbūt žmogus, tai kai turi būstą, jisai sunkiau pabėga būtent. Ir tai buvo visiškai nekreipta dėmesio, tai reiškia, kad iš esmės nelabai rūpi. Nei kas čia moka tos mokesčius, iš ko čia tie bankai gauna viršpelnius, o tai būtent jaunos šeimos, ir kaip joms padėti, kaip joms gražinti, kaip joms va, tos tūkstantinės išaugusios, iš nieko, išaugusios išlaidas kompensuoti. Tai čia vienas dalykas. Antrasis, tai yra būsto jaunom šeimoms programa, kurią paleidom irgi dar praėjusiai kadencijoje, kur regionuose tikrai labai populiari. Tai dabar eilės, šiuo metu eilės yra 1300 šeimų laukia, ir nesulauks. Dabar, reiškia, visi pinigai jau skirti šiems metams yra išnaudoti. Ir papildomų pridėjo keletą milijonų, darės ministerija pastangą, surado tos keletą milijonų, bet iš esmės nieko nedaro pačioj programui, kad pakeistų kriterijus, kad tos, kurioms labiausiai reikia įsigytų. Dabar tikrai gali labai didelis ratas, praktiškai priemiesčiai vos ne miestų gauti. Ir ta programa jinai tampa kaip socialinio būsto, kur žmonės laukia dešimtmečius. Tai vat irgi yra požiūrio jauna šeimas regionuose,
toks simbolis, kad iš ministerijos mes nesulaukėm metus, jau šitas fenomenas vyksta, eilės auga tempais didžiuliais, mes šaukiam, rėkiam Seime opoziciją, darykit ką nors, bandykit valdyti situaciją, kad šeimos tikrai galėtų, nesužlugtų programą, tai iki šiol neturim jokių sprendimų. Tai va tas yra toksai užvėlinti labai nu, vat, netaiklus nesprendimai, galim sakyti, jie parodo požiūrį šeimą ir nu, vat, tą ir valstybės pagrindą. Šeima, tai valstybės pagrindas, čia preambulė yra tokia mūsų konstitucijos. Labai jums ačiū už šitą pokalbį, laukiame dažniau. Kad žmonės žinotų, kad na, yra tų, kurie kažkokius tai sprendimus na, siūlo ir kad galėtų įvertinti, patinka jums jūsų sprendimai ar nepatinka. Tai ačiū, kad buvote, ačiū Sauliui Skverneliui, ačiū Linui Kukuraičiui. Ačiū visiems, kurie žiūrėjote, pasidalinkite šituo įrašu, nes na, iš tikrųjų, bent jau aš apie Lifosą iš didžiosios žiniasklaidos, to sisteminės, aš nieko negirdėjau, nors yra siaubingas ženklas. Tūkstančiai žmonių lieka be darbo, tūkstančiai, vėl. Taip, ačiū, kad dar sykį žiūrite, palikite mums komentarų, palikite savo patiktukų arba nepatiktukų, būkite su mumis ir ate. Sudėjau.